Labą dieną. Jau 2 valandos ir mes pradėsim kalbėti apie maistą ir mitybą. Mano pavardė Rimantas Stukas, aš dirbu Vilniaus universiteto medicinos fakultete, visuomenės sveikatos instituto profesorius, dėstau studentams apie maistą ir mitybą. Na, o šiandieną jūs kaip irgi studentai susirinkote paskaitą ir mes pakalbėsim būtent tikrai labai labai svarbių klausimų apie maistą ir mitybą. Na, kai jūs norit valgyti, tai turbūt ir nesusimastot, kodėl žmogus valgo. Norit, jums skanu ir valgot. Bet iš tikrųjų tai yra labai labai svarbu ne tik atvalgot, bet labai svarbu ir ką jūs suvalgot, ir kiek jūs suvalgot. Ir todėl va, tų žinių apie maistą ir mitybą tikrai reikia. Nes kuo daugiau jūs žinosit, tuo jūs galėsite pasirinkti sveikatai palankesnį maistą, tuo jūs patys būsite sveikesni. Ir kiekvienas maisto produktas yra sudarytas iš įvairių medžiagų. Ir maiste jų tikrai yra daug, o žmogus per dieną turi gauti apie 40 įvairių medžiagų. Tai matom labai daug. Ne vienas maisto produktas neturi savyje jų visų, todėl labai svarbu, kad mityba būtų kiek galima įvairesnė, kad gautume visų šitų medžiagų. Na, yra, turbūt girdėjote, vitaminai, mineralinės medžiagos, yra baltymai, riebalai, angliavandeniai, tokios medžiagos, kurių visų reikia. Ir kadangi jūs dar maži, jums reikia užaugti. Todėl labai svarbu, kad jūs suvalgytumėte maistą tokį, kuris padėtų jums užaugti dideliem, sveikiem ir stipriem. Nes jūs pagalvokit, kodėl žmogus užauga. Todėl, kad kažką, kai suvalgo, organizmas tą pasiima ir auga. Tai ko gero tikrai yra ne tas pats, iš kokių medžiagų jūs užaugsite. Jeigu jūs suvalgysite maistingą, sveikatai palankų, gerą maistą, tai jūs ir auksite, iš tikrųjų, sveikesni. Bet jeigu jūs valgysite, na, iš tokius produktus, kurie, na, tokie mes apie juos pakalbėsim, menkaverčiai, nu, tai irgi užauksit, bet būsite tokie ne visai gal stiprus, ne visai atsparus. Ar jūs žinot tokią pasaką apie 3 paršiukus? Ta pasaka, kur paršiukai statė namą, o vilkas ten pūtė tos namus. Taip. Tai va dabar žiūrėkit. Trečiasis paršiukas pasistatė namą iš tvirtų gerų plytų. Ir kiek vilkas pūtė, tiek nenuputė. Pirmieji paršiukai pasistatė, nu irgi namus, turėjo savo namus, bet iš prastų statybinių medžiagų, nu tai ką, paputė ir sugriuvo. Tai lygiai taip pat ir organizmas. Jeigu valgo iš tikrųjų gerą sveikatai palankų maistą, tai jisai bus toks tvirtas, kaip tas 3 paršiuko namas. Pastatytas iš tvirtų plytų, ląstelės tvirtos ir atsparios. O jeigu valgo bulvių traškučius, geria Coca-Cola arba Pepsi-Cola, jeigu va, tiesiog daug saldainių tokių visokių valgo, nu, tai nu, jisai nebus toks tvirtas kaip tas 3 namas. Už tai mes ir pakalbėsim, kaip reikėtų valgyti, kad jūs būtumėt stiprus ir sveiki. Ir kad užaugtumėt dideli ir ateityje nesirgtumėt. Turbūt esate girdėję tokį posakį mityba sveikatos pagrindas. Neteko. Tai atsiminkit, nes iš tikrųjų taip yra. Sveikata priklauso labai daug nuo maisto ir mitybos, būtent nuo to, ką mes suvalgėm. Na, dabar ką mes matom? Šaldytuvą. Namuose šaldytuvas toks kaip čia tuščias, ko gero nebūna. Kažkokių produktų mes į jį pridedam. Aišku, geriausia, jeigu šaldytuve būtų tie produktai, kuriuos rekomenduoja sveikos mitybos specialistai, būtent tokie, kurie yra produktai palankų sveikatai. Bet produktų yra įvairių. Yra ir palankių sveikatai, ir nepalankių. Aišku, daugiausiai rekomenduojame valgyti tų, kurie yra palankus ir apie juos irgi mes pakalbėsim. O dabar tie, kurie yra nepalankus sveikatai, didžioji dalis jų būna labai skanus. Bet ne viskas sveika, kas yra skanu. Tai dabar, jeigu mes pasižiūrėtume
Ir į to ženkliukus matom minusiukas ir pliusiukas. Minusiuką mes uždėsime tiem produktam, kurie sveikatai nepalankus. O pliusiuką tiem, kurie yra sveikatai palankus. Na ir dabar vat pažiūrėkim. Na vat tokie produktai, jie yra sveikatai nepalankus. Jų galima valgyti nedaug. Aš nesakau, kad jų negalima valgyti. Galima retkarčiais, nes kartais jie būna tikrai skanus, bet jie yra nepalankus sveikatai ir jeigu jūs norite būti sveiki, tikrai tokių produktų, vat kaip čia yra pavaizduota, reikėtų valgyti kiek galima mažiau, kiek galima rečiau. Tai tada jie tikrai nepadarys kažkokios reikšmingos neigiamos įtakos jūsų sveikatai. O dabar pasižiūrime į produktus, kur yra pliusiukai. Ką mes matom? Pirmoji, matom va, oboliai, vaisiai, daržovės, matom morkos, pomidorai, žaliosios žalialapės daržovės, šviežiai spaustos sultis, įvairios jūrų gėrybės. Tai va čia yra ypatingai sveikatai palankus produktai ir matom va žuvytę ir prie to žuvytės yra daržovių įvairių. Tai reiškia, daržovių reikia valgyti kiek galima daugiau, kadangi jos tikrai yra labai labai palankios sveikatai, bet ne visada tų daržovių mes suvalgom tiek, kiek reikia ir suaugusieji. O vaikai, tai jie, ko gero, irgi ne visada, tai atsiminkite, kad daržovių būtinai reikia valgyti. Daržovių yra įvairių, apie jas dar pakalbėsim, bet viena daržovė, kurią Lietuvoje žmonės valgė kažkada senovėje labai labai, labai daug jos valgė, tik po to pradėjo valgyti bulves, nes bulves išstūmė, tai buvo ropė. Pakelkit rankas, kas esate nevalgę ropių. O jei nevalgėt ropių, o pasaką apie ropę žinot, kai rovė rovė ir pelytė padėjo išraut. Nu va, pasaką žinot, o nežinot, kaip ropė, kokia ar skani ar neskani. Tai jum užduotis namuose paprašykite tėvelių, kad nupirktų ropę ir būtinai paragaukit. Nu jau reikia žinoti ropę skonį, pasaką žinot, o neragavę ropės. Visi rovė rovė. O ropė iš tikrųjų yra labai labai sveikatai palankus produktas, nes kai Kolumbas į Europą atvežė bulves, tai jos išstūmė tą ropę, nes visi buvo naujiena, visi pradėjo valgyti bulves, iš bulvių galima buvo pagaminti daug įvairių na, ir skanių labai patiekalų ir po to kažkaip tą ropę visiems nusibodo. Bet šiaip, jeigu mes pasižiūrėtume istoriškai, tai mes esame genetiškai užkoduoti valgyti ropę. Ropė mum yra iš tikrųjų tas na, produktas, ta daržovė, kuri tikrai yra priimtina mūsų organizmui. Todėl ropę privalot paragauti. Na, bet vėlgi mityba tikrai nebūtų sveika, jeigu mes valgytume vien tik žuvį, arba vien tik vėžį, arba vien tik obulį. Mityba turi būti įvairi, kaip sakiau, kad gautume visų reikalingų medžiagų. Ir, vat, pavyzdžiui, čia lėkštutė matom, į lėkštutę įdėta maisto, šalia padėta šakutė ir peilis. Tai jeigu jūs valgot, tai reiškia, reikia atsisėsti prie stalo, paimti įrankius ir valgyti su įrankiais. Nevalgyti sėdint prie kompiuterio ekrano, nevalgyti prie televizoriaus. Valgyti reikia iš tikrųjų taip, kaip, na, kaip visi civilizuoti žmonės valgo. Prie stalo, su įrankiais, ramiai. Tai va šitą irgi atsiminkite. Ir jeigu jūs nenaudojate visų įrankių, nu tai po truputį išmokite ir peiliu gražiai atsipjauti, ir šakute pasmeigti. Ir ką mes čia matom? Na, sakysim, čia kažkoks ar mėsos, ar žuvies patiekalas, bulvytės yra kažkokios. Ir matom morkos ir žirneliai. Tai reiškia, irgi atsiminkit prie karšto patiekalo reikėtų valgyti daržovių, būtinai daržovių ir bent dviejų rūšių daržovių. Tai reiškia, dviejų rūšių daržovės ir būtų labai labai gerai, jeigu vienos rūšies daržovės būtų žalios spalvos. Daržovių yra įvairių spalvų, tikrai įvairovė labai didelė, bet kai kurios daržovės
yra žalios spalvos. Žalios spalvos daržovėse yra medžiagų, kurių kitose daržovėse yra netiek daug. Ir va tos medžiagos esančios žalios spalvos daržovėse, kitos labai pagal savo struktūrą panašios į kraujo struktūrą. Kitos yra labai svarbios nervų sistemos veiklai, kad jūs būtumėt ramus, nesinervuotumėt, kad gerai mokytumėtės. Todėl žalios spalvos daržovių labai reikia. Na, dabar pabandykim pavardinti, kokias mes žinom žalios spalvos daržovės. Nu, kelkit ranką ir aš sakysiu tada. Nu, žirnia, dar, svogūnas, svogūnų laiškai, dar, prašau, kas, krapai, na, kokas, bro, dar, dar, kas, na, obolys, jeigu mes įperkūsime, jisai nebūtų žalios spalvos, o obolys ar daržovė, obolys krapai, žalios spalvos daržovių. Tai dabar kiekvienas pagalvokite. Ar jūs jas visas valgot? Ne visas. O reikia, kad būtų kiek galima daugiau valgoma daržovių. Kitų spalvų daržovių irgi yra, va, žino, morkos, burokėliai, jau čia bus kitos spalvos, yra ir paprikų kitų spalvų, ir na, žiediniai kopūstai, jie bus balti, na, svogūnų galvos, česnakai, šiaip daržovių yra įvairių, bet žalios spalvos daržovių būtinai reikia. Ir dar dažniausiai tos žalios spalvos daržovės yra valgomos irgi žalios, nevirtos. Ir žalia spalva, ir žalios, aišku, galima ir išvirti, o kai kurias irgi tik tai virtas. Tai vat būtent atsiminkit, kad žalios spalvos daržovių labai reikėtų valgyti. Ir jeigu tik tai yra galimybė, reikėtų valgyti nevirtas daržovės, o reikėtų valgyti žalias daržovės. Tai tą galima iš tikrųjų greit atsiminti žalias ir žalios spalvos ir aišku kitokių spalvų. Tas yra labai svarbu ir per dieną, jeigu mes čia kalbėjom apie daržovės, bet dar yra ir vaisiai, yra įvairių vaisių, va čia matom oboliai, yra ir kitokių vaisių irgi reikia. Ir jų reikėtų valgyti, na, kiek galima daugiau. Čia faktiškai jokio apribojimo nėra. Kiek norit, pavyzdžiui, obolių, tiek ir valgot. Kiek norite, daleiskim, morkų, tiek ir sugriaužiate tų morkų, kadangi nuo to jūs būsite tik sveikesni ir stipresni. Dabar produktų yra įvairių. Vien daržovių valgyti, nors jų reikia daug, bet irgi nu, niekas vien daržovėmis sveikas nebus. Reikia valgyti įvairų
įvairų maistą. Na ir ko gero yra jums, kas esat matę tokią piramidę? Taip, nes mokykloje privalo jos būti. Tai reiškia, va ta piramidė, ačiū, nuleiskit rankutės, piramidė parodo, kiek įvairių maisto produktų reikia suvalgyti kiekvieną dieną. Iš visų maisto produktų grupių kažką tai reikia suvalgyti kiekvieną dieną. Ir matom, net ir saldainiai yra toj piramidėje. Kartais tėveliai manęs klausia, ar galima vaikui duoti saldainių. Aišku, galima, bet tik tai nedaug. Jeigu, vat kiek čia nupaišyta, du, vadinasi, per dieną nedaugiau 2 saldainių. Ir tai būtų geriau ne kiekvieną dieną. Tai matom, visų produktų čia yra, bet mes pradėkime nuo apačios. Vat būtent, vat nuo šitos dalies, čia matom, yra vanduo. Vanduo irgi yra labai svarbus ir reikia vandens atsigerti. Vilniuje iš čiaupo, iš krano bėga ypatingai geras vanduo. Kadangi iš tikrųjų vandenvietėje jis yra labai kokybiškas, todėl namuose galite įsipilti tiesiog iš čiaupo į stiklinę vandens ir išgerti. Nereikia jo virinti, nes jis čia yra ypatingai geras, aukštos kokybės. Ir ne visada reikia gerti arbatą ar, pavyzdžiui, kokį gėrimą gaivųjį. Grynas vanduo yra labai labai gerai, nes matom, čia neparodyta arbata, neparodyta kažkoks gaivusis gėrimas, o parodytas vanduo. Tai vat vandens reikia, matom, 8 stiklinės vandens, bet kiek norite, tiek galite gerti, nes jeigu jūs tik pajutot, kad norit gerti, vadinasi, jum organizmas signalizuoja, kad reikia gerti ir būtinai turite atsigerti. Jeigu tik tai norite, iš karto atsigeriat. Ne tai, kad tai vėliau atsigerti, iš karto prieinat, jeigu nėra kažko kito prie čiaupo, įsipilat, atsigeriat ir viskas tvarkoj. Na, o dabar mes pasižiūrim vat į šitas 2 grupės. Matom, čia yra grūdiniai produktai, yra duona, yra makaronai, dribsnių košė, nu va čia bulvė dar parodyta, o ten yra daržovės vaisiai. Apie daržovės ir vaisius jau mes pakalbėjom, kad jų mum labai reikia. Bet matom, šalia yra grūdiniai produktai. Ir grūdiniai produktai iš jų yra gaminami, gali būti pagaminti įvairūs patiekalai. Dabar mano klausimas, ar jūs valgote šiltus pusryčius? Na, pakelkit, kas valgot šiltus pusryčius. Beveik visi šaunuoliai, nuleiskit. Dabar pakelkit rankutės, kas dažniausiai pusryčiam valgote košę. Kruopų košę, dribsnių. Tvarkoj, ačiū, nuleiskit. Pats toksai, na, labiausiai rekomenduotinas patiekalas pusryčiams, tai yra įvairių kruopų košės. Vieną dieną grikių, kitą dieną gali būti ryžių košė, kitą dieną gali būti kokių perlinių kruopų, avižinių kokių dribsnių, manų košę reikėtų kiek galima rečiau. Manų košė tai, na, kaip jeigu mes pagal vertingumą visas košę surašytume, tai būtų pati paskutinė. Nors gali na jum ir skani, bet šiaip jinai tikrai nėra sveikatai palanki, jinai nėra biologiškai vertinga ir manų košę geriausiai valgyti tik tai retkarčiais. Na, kad neužmiršti, koks jos skonis, bet šiaip manų košė tikrai ne ta košė, kurią reikėtų valgyti dažnai. Dabar košė gali nusibosti. Ką daryti? Košę galima paskaninti įvairiais kitais maisto produktais. Na, kuo skaninat košę? Nu, pakelkit, nu, sakykit, kuo? Prašau, jūs, o jie, kuo? Bananas, tai kuo dar? O jie, džemo, kuo? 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 Na? Cinamonu, nu, sakykit, kuo? O jie, na, kuo? Bananu, obuolys. Mėlynės, nu, berniukai, kuo? Su cukrumi, va čia yra blogai.
Pažiūrėkit, kiek daug vaikučių pasakė labai tiesiog sveikos mitybos rekomendacijas, kuo skaninti košę. O cukrumi, sviestu, grietinę nereikėtų. Kadangi ir tai mes šitų produktų suvalgom, jie įeina į kitų sudėtį, tai reiškia, jeigu valgom košę, uogienėje irgi yra cukraus, bet gryno cukraus nereikėtų, sviesto nereikėtų, grietinės nereikėtų. Tai reiškia, tą irgi reikia atsiminti. Tai tuomet ta košė, jinai iš principo yra vertingas patiekalas, bet kartais mes ją galim sugadinti. Pavyzdžiui, kokią nors labai, na, kokių, daleiskim, dripsnių ar grikių košę, ar kokių perlinių kropių košę, jeigu mes ant jos užpilsime kokių spirgučių pakeptų su svogūnais, gal ir kvepės ir bus skanu, bet tai nebus sveikatai palanku. O mes turim nepamiršti, kad mityba yra sveikatos pagrindas. Tai reiškia, mes valgydami turime savo sveikatą stiprinti, bet jokių būdų ją negadinti, nežaloti sveikatos. Tai reiškia, atsiminsim. Taip, jau mes turim atsiminti du dalykus. Tai reiškia, kad valgyti žalios spalvos daržovių būtinai, ir kad košių neskaninti cukrumi, riebalais, tai būtent sviestu ar grietine, o kažkuo būtent kas yra sveikatai palankiau. Tai tada košė bus vertinga. Nu, dabar nuleiskit rankas, po to bus klausimam laiko paliksiu. Dabar yra, matom, nupaišyta duona. Duonos irgi yra įvairių. Kai jūs stovite prie duonos lentynos parduotuvėje, na iš tikrųjų akis raipsta. Ir kurią dabar pasirinkti, kuri čia ta duona būtų, na, skaniausia, sveikiausia galbūt. Na, vėl paklausim, tai kokia duona jūs padarėte? Juoda. Juoda. Duonos yra įvairios. Yra ir juodos, ir baltos, ir šviesios, ir su grūdais, ir su kviečių selenom, ir su saulėgražom. Visokių duonos rūšių. Bet jūs dabar, vat, jeigu įdėmiai klausėt, kaip aš vardinau, aš pasakiau, kad duonos yra kažkuo praturtintos. Su grūdais, su saulėgražom, gali būti su jūros kopūstais, gali būti su kviečių selenomis, ar dar gali būti su džiovintais vaisiais, gali būti su razinomis, daleiskim. Tai va tokia duona, ar jinai būtų juoda, ar jinai būtų šviesi, jinai yra iš tikrųjų vertinga. Ir ją mes galime priskirti taip vadinamai funkcinio maisto kategorijai. Tai reiškia, tokia duona ne tik tai mums suteikia sotumo, ne tik jinai yra skani, bet jinai dar atlieka papildomą funkciją. Tai vadinasi, jeigu jūs valgote duoną, tai geriausiai, jeigu ta duona dar būtų kuo nors praturtinta, kuo nors įdėta į ją daugiau, negu kad elementari paprasta duona. Nes paprastos irgi yra ir ją galime valgyti ir įvairoviai reikia valgyti, bet vis tik tai geriausiai rinktis dar kažkuo geresnė. Nes kuo geresnį produktą mes suvalgysim, tai vėl prisiminkim tą trečią paršiuko namą, tuo tos plytos, tai reiškia, mūsų organizmo ląstelės bus tvirtesnės ir tuo mes visi, kurie valgysim va, tą maistą, būsim stipresni ir netaip greitai susirgsim. Dabar dar toksai klausimas. Ar jums yra kada nors įtrūkę lūpų kampučiai? Na, pakelkit rankas, kam yra buvę kada nors, kad pat lūpų kampučiai įtrūko ir tenai tiesiog patarščių paraudo nenumėrai. Matot, dabar ačiū, nuleiskit. Jeigu įtrūko lūpų kampučiai, tai yra pirmasis signalas, kad organizmui trūksta vitamino B. O vitamino B2 labai daug yra juodoje duonoje.
Tai dabar, jeigu jum kada nors įtrūks lūpų kampučiai, nu tai pagalvokit, ar jūs valgote juodą duoną. O tam, kad neįtrūktų, irgi reikėtų vat, juodą duoną, o jeigu ta juoda duona dar yra praturtinta vat, kažkuo tai grūdais ar dar kažkuo, tai jinai dar geresnė. Tai vadinasi, tam, kad neįtrūktų lūpų kampučiai, reikia valgyti juodą duoną. Va, dar viena rekomendacija. Taip, kad ir tada, aišku, mes jau išvengsim tos bėdos. Na va, tai dabar matom tie produktai, kurie yra va šį čia. Pagal piramidę matom, kaip tarsi šviesoforas šviečia žaliai, vartoti kelis kartus per dieną. Iš šitos grupės kelis kartus per dieną ir iš šitos grupės kelis kartus per dieną. Tai reiškia valgyti daug. Šitų produktų galime valgyti tikrai daug. Dabar lipam į antrą aukštą. Čia kaip namelis. Piramidė pastatyta ir matom kaip namelis. Pirmame aukšte yra du kambariai dideli. Jau mes čia pabuvom, dabar lipam į antrą aukštą. Ir ten yra trys kambariai. Du didesni ir vienas visai mažutis. Tai dabar pasižiūrim, kas yra čia. Čia yra pienas ir pieno produktai. Nu, kas yra pienas, tai mums aišku. O kokių mes žinome pieno produktų? Mes viršūnėje. Tai mes apie jį dar pakalbėsime. Na, iš ką? Kas? Sūreliai. Sūris. Sūris jau pasakytas. Varškė. Na, greitai jau čia nebus produktas įteikti viršūnę. Kas kondensuotas pienas saldumynas, jogurtas, kefyras. Na va, pagrindinius pieno produktus mes išvardinom. Ir matom dabar iš visų produktų. Gerai, dabar nutikam visi. Ir visus pieno produktus mes galime suskirstyti į dvi grupes. Tuos, kurie yra va, tam kambarėlė. Tai yra saldus pienas ir saldaus pieno produktai ir rauginto pieno produktai, va, raugintas pienas, kefyras, rūgpienis. Tai reiškia saldus ir rūgštus. Reikia ir tų, ir tų. Bet va, tie rūgštus pieno produktai, rūgpienis, kefyras, natūralus jogurtas, va, jie yra tikrai labai gerai. Varškė, kadangi jie padeda labai gerai funkcionuoti virškinimo sistemai žmogaus organizmo, o varškė turi labai daug kalcio, aišku, ir visi pieno produktai turi daug kalcio, kuris yra reikalingas kam? Kaulam ir dantim. Tai reiškia, kad užaugtume dideli ir būtų tvirti gražus dantis. Ir už tai reikia ir raugintų, ir neraugintų, ir vat būtent pieno produktų, vaikam, vat jum, per dieną įvairių produktų reikia suvalgyti 0,5 kilogramo. Matot, kiek daug. Bet tai tik atrodo 0,5 kilogramo labai daug. Jeigu jūs išgersite pieno stiklinę, jau bus 250 gramų. O jeigu dar suvalgysite kažkiek tai varškės ar sūrelį, na, jau beveik 400 gramų. Nu, jeigu dar kefyro ar jogurto indelį, jau ir 0,5 kilogramo. Tai reiškia, čia labai greitai dvi pieno stiklinės jau ir bus 0,5 kilogramo. Po 250 ml. Tai reiškia, pieno produktų, matom, reikia valgyti daug, nes pieno produktai, jie reikalingi augimui. Tam, kad jūs augtumėt tvirti, ten yra daug kalcio, aišku, yra daug ir kitų medžiagų, kurios irgi yra labai reikalingos. Bet pieną reikia vaikam pieno produktus valgyti. Dabar toliau žiūrim. Vat. Šitas kambarėlis, matom, lygiai tokio padydžio kaip ir šitas. Tiesiog simetriški. Ir čia yra kas? Žuvis, kiaušiniai, yra mėsa, yra vat paukštiena dar parodyta. Ar mėgstate valgyti vištą? Dabar nuleiskit rankas, ar mėgstat valgyti keptą vištą? Keptą. Taip, dabar nuleiskite. O kai valgot keptą vištą, ar valgote ją su oda?
kas valgo pagrūsdintą tą odelę vištos? Nu, nedaug. Tai dabar nuleiskite, tai ka, man reikia labai apsidžiaugti, kad tiek nedaug valgote vištienos odą, nes jos valgyti nereikia. Tai reiškia, tie, kurie nepakėlėt rankučių, tai reiškia, jūs vištieną valgot be odos, jūs darote labai teisingai. Nes vištienos oda sveikatai nepalanki. Jos nereikėtų valgyti. Gal ir labai gražiai atrodo ta višto šlaunelė iškepta, pagrūzdusi tokia geltona, pasigrožėjote tą odelę ir visus matomus riebalus reikia nuimti ir valgyti tik raumenuką. Būtent vat vištieną, bet kokią paukštieną reikia valgyti be odos. Ta turit atsiminti visam laikui. Be odos valgyti paukštieną. Na, žuvų reiktų valgyti įvairių, kadangi žuvis, jos yra ir skanios, galima labai daug įvairių patiekalų paruošti, o žuvų yra įvairių. Jeigu mes pasižiūrėtume į žuvis, sakysim, jau yra patiekalas, gali būti, na, balta žuvies mėsa, bet jeigu, pavyzdžiui, mes kokią lašišą žiūrim, jau jinai nebus tokia balta, jau bus rausva, tai reiškia, viena žuvis gali būti labai liesa, o kita žuvis gali būti riebi žuvis. Tai žuvies riebalai yra tikrai, na, irgi labai labai tokie sveikatai palankus. Dabar pakelkit rankutės, ar kas nors iš jūsų papildomai, na, mitybą paįvairinat, praturtinat žuvų taukais. O, nemažai. Nuleiskit, na, viskas yra gerai, bet aišku, būtų gerai, kad ir žuvų valgytumėte, ir riebių žuvų. Tai reiškia, žuvis tikrai labai sveikatai palankus produktas. Na, patiekalas, jų reikėtų valgyti, o žuvų taukai, jie savo sudėtį irgi turi labai vertingų medžiagų ir jeigu jūs juos vartojate, tai irgi yra labai gerai. Dabar kiaušiniai. Na, kiaušiniai irgi labai savo sudėtyje turi tikrai labai daug įvairių medžiagų ir jeigu valgom kiaušinį, tai kiaušinis sudarytas iš dviejų dalių yra baltymas ir trynys. Baltymas baltas, trynys geltonas. Taip, tai noriu pasakyti, kad kiaušinio baltymas, jis yra pats geriausias, nes kiaušinio baltymas priimtas kaip baltymo etalonas, su juo yra lyginami visi kiti baltymai. Geresnio baltymo už kiaušinį esančio nebus nei vienam kitam produkte. Todėl kiaušinius valgyti tikrai sveika reikėtų. Jeigu suaugę žmonės, na, žino, kad kiaušinių daug nereikia valgyti, nes dėl sveikatos vyresniem žmonėm, tai vaikam, vat jum, galima valgyti ir dažniau, ir daugiau. Tai dabar, ar yra tokių iš tarp jūsų, kurie kiaušinius valgo kiekvieną dieną? Nu, nedaug. Dabar pakelkit rankutės, kas į savaitę du kartus valgot. Taip, daugiau nuleiskite. Kas valgote tris kartus? Nuleiskit, kas keturis? Nuleiskit. Tai daugiausiai valgo du kartus. Na, tai taip, kaip rekomenduoja Pasaulio sveikatos organizacija suaugusiam žmonėm, per savaitę du kiaušiniai reikėtų. Na, tai galima sakyti, kad su kiaušiniais pas mus viskas tvarkoji. Valgote maždaug taip, kaip ir rekomenduojama. Na ir dabar pasižiūrime į tą mažą kambarėlį. Va čia. Ir matom, čia yra dviejų rūšių produktai. Yra aliejus, yra riešutai. O sakykite, ar jūs matot, kaip jūs manot, koks čia aliejus? Alyvogių aliejus. Todėl, kad alyvogių aliejus, jis yra vienas iš geriausių. Ir jeigu jūs užsipilate aliejaus ant kokių nors salotų, vat yra dabar įvairių pavasarinių daržovių, saloto, špinatai, na, kažkokia tai irgi salotų tokia mišrai nepasidaroma ir užpilama aliejaus. Geriausiai užpilti alyvogių aliejų. Jis yra
sveikatai palankiausias. Ir matom, čia yra riešutai dar, riešutukai. Riešutus galima valgyti, jeigu nesate alergiški. Jeigu nuo riešutų jūs beria, jeigu yra koks nors niežuliukas arba paraudimas atsiranda odoje, aišku, riešutų valgyti negalima. Būna žmonių, kurie jautrus vienokiam arba kitokiam maisto produktui, tai tokių produktų, aišku, jokių būdų nereikia valgyti. Reikia valgyti tik tai tą, kam organizmas nejautrus. Tai reiškia, riešutus, jeigu jūs galite, tai juos tikrai galima valgyti, bet jeigu ne, tai jau tada nereikia. Bet matom, jų reikia nedaug. Tikrai nedaug. Ir jeigu, pavyzdžiui, nusiperkate parduotuvėje, vat nuperka jum maišelį riešutų, tai jokių būdų nereikėtų to viso maišelio, viso pakelio ir suvalgyti. Saujelė riešutų į dieną ir užtenka. Na, šiaip 5-7 riešutukai ir to būtų gana, užtenka. Na, dabar jau mes pabuvome piramidės antram aukšte ir lipame į trečią aukštą. Tiesa, antram aukšte pagal šviesoforą geltoną spalvą, matom, jau čia reikia šiek tiek mažiau šitų produktų valgyti, yra parašyta, kad vartoti kasdien ar rečiau saikingai, tai reiškia mažiau negu ten apačioj. Ir lipame į piramidės viršūnę, ten yra, matom, įvairių produktų pridėta, bet ką mes matom, pavadinimas maisto pasirinkimo piramidė. Vadinasi, viskas ten yra valgoma ir viskas ten yra gerai. Tai matom ir saldainiai, ir sviestas, ir torto gabaliuką matom, ir cukrų matom, ir druską matom. Tai reiškia, yra įvairūs produktai, kuriuos kartais turbūt teko girdėti įvardina nesveiki maisto produktai. Tai dabar yra vienas toks niuansas. Kai sakoma nesveiki maisto produktai, tai ne visai teisinga. Gali būti sveika arba nesveika mityba, o produktas viskas priklauso nuo jo kiekio. Jeigu labai mažas kiekis, tai jisai jokios reikšmingos įtakos nedaro. O jeigu įsivaizduokite, labai daug saldainių suvalgys. Aišku, tokia mityba bus nesveika, bet jeigu suvalgys vieną, du, nu tai viskas tvarkoj. Todėl negalima sakyti sveikas produktas ar nesveikas. Viskas priklauso nuo kiekio. Už tai mes sakome sveika mityba arba nesveika. Jeigu, pavyzdžiui, mityboje būtų labai daug produktų, kurių yra piramidės viršūnėje būtų tiek, kiek apačioj prikrauta. Tai jeigu ta piramidė būtų išplatėjusi į viršų, kaip kokia vazelė tokia, piltuvėlis, aišku, tokia mityba būtų nesveika. Nes matom, ta piramidė parodo maždaug santykius, proporcijas, kiek kokių produktų turi būti maisto racione. Ir dabar pati geriausia, sveikiausia mityba būtų tokia jūsų. Jeigu, pavyzdžiui, jūs prisimintumėte, ką valgėte vakar per visą dieną ir, daleiskim, susirenkate visus tos produktus ir į tuščią va tokias lentynėlės, į tokią tuščią piramidę viską sudėliojate. Tai reiškia, tada puikiai pamatytume, ar visos lentynėlės, ar visi tie kambarėliai užsipildė ir ar jie užsipildė tokiomis proporcijomis, kokios čia nupaišytos. Vadinasi, kiekvieną dieną reikia suvalgyti iš kiekvienos produktų grupės. Nes jeigu, kaip aš sakiau, čia būtų, nebūtų jokių paveiksliukų, o būtų lentynėlės, tai jūs turėtumėte sudėlioti, ką valgėt vakar ir tada turėtų gražiai taip ir užsipildyti. O kokia šiandien yra bėda pas mus Lietuvoje? Kai mes atliekame gyventojų mitybos tyrimus suaugusių, vat jūsų tėvelių, tai ką mes gavome pernai metais, kai visoje Lietuvoje mes apklausėm labai labai daug žmonių, kad jau galėtume pasakyti, tai mes gavom, kad šita apačia yra daug siauresnė. Šitas vidurys tai maždaug toks, o viršūnė yra beveik tokia, kokia yra apačia. Tai reiškia, viskas labai gražiai į viršų išplatėja. Ir todėl mityba yra nesveika, todėl tiek daug suaugusių žmonių serga ir ne visada
greitai pasveiksta, nes maistas, vėlgi pasikartosiu, kaip sakiau pradžioje, sveikatos pagrindas. Tai reiškia, nuo mitybos labai priklauso sveikata. Vadinasi, reikia sureguliuoti mitybą pagal taisyklės, kurias mes šiandien aptarėme. Tada ir sveikata bus geresnė ir galima bus greičiau pasveikti. Na, dabar produktų yra įvairių, va čia matom paveiksliukai senovėje, kaip primityviai gamindavo maisto produktus. Na, čia tikrai senovėje labai paprastai. Šiandieną, jeigu mes nueitume į galingus maisto kombinatus, fabrikus, kur gaminamas maistas, matom naujausios technologijos, naujausia įranga, maisto gaminama labai daug, labai dideliais kiekiais, supakuojama, matom į pakuotės ir parduotuvėse mes galime nusipirkti visko, įvairiausių maisto produktų. Bet galbūt, pavyzdžiui, kartais kyla klausimas, na, dar aš jūsų paklausiu, ar jūs valgote tą baltą naminę mišrainę tokią? Pakelkit ranką, kas? Nu, beveik visi, nuleiskit. Tokią mišrainę galima pagaminti namuose, bet galima nusipirkti ir parduotuvėje. Parduotuvėje, jeigu mes ją nusipirksime, pavyzdžiui, supakuotą, pasižiūrėsime į jos vartojimo galiojimo terminą, kartais galima ir nustepti. Kiek ilgai jinai galioja, ta parduotuviai nupirkta mišrainė, kai namuose padaryta, nu kaip padarėm šiandieną valgom, rytoj valgom, nu po ryt gal dar jeigu liko, bet jau taip, o jau po to jau ir nebevalgom, nes jau kažkokia tokia. O tai iš parduotuvės, nu kokia būtų tokia, bet jin nesikeičia, kokia buvo pirmą dieną, tokia bus ir dešimtą dieną. Tai kadangi yra gaminama daug maisto įvairaus, tai tam, kad jisai nesugestų, pridedama konservantų. Medžiagos, kurios prailgina produkto vartojimo terminą, yra konservantai, chemikalai. Produktas tampa tinkamas vartojimui, jisai nesukelia apsinuodijimo, bet jisai yra dirbtinai pasendintas. Dabar dar atsiminkite vieną taisyklę. Pats sveikiausias maistas yra šviežias maistas, tik ką pagamintas. Tai reiškia, jeigu šiandieną namuose buvo pagaminta mišrainė, tai ją reikėtų šiandien ir suvalgyti. Jeigu liks rytojui, aišku, mes ją galim suvalgyti, bet jau ji nebus tokia gera, kokia jin buvo šiandieną. O prigamintas maistas, jisai jau, kaip minėjau, dirbtinai pasendintas, jau jisai nebebus toks, koks pagamintas namuose. Ir turbūt jūs irgi pastebėjote, kad jeigu namuose pagamintas, nu jisai gal ir skanesnis negu tas, kuris parduotuvėj pirktas. Ar taip? Taip, kadangi namuose niekas chemikalų į maistą nededa. O pramonės įmonė gamina labai daug produktų ir svarbu, kad jie nesugestų, tai reikia kažkaip tai prailginti jų tinkamumo vartoti laiką. Ir va ten prideda tų medžiagų, aišku, yra leidžiama, yra reglamentuojama, bet jau tas maistas truputį kitoks. Na dabar turbūt panašių vaizdų ir parduotuvėse esat pamatę. Įvairūs guminukai, įvairūs saldainiukai, įvairiausių spalvų. Ar mėgsta tokius saldainius? O dabar pakelkit ranką, kas tokių nemėgsta ir nevalgo. Nu yra, nu labai teisingai mane tai nustebino, kad didelė dalis iš jūsų mėgsta tokius chemikalais nudažytus saldainius. Čia, žinokit, nieko gero, tokių saldainių nereikėtų valgyti. Maisto pasirinkimo piramidėje ar matėt tokius visokius? Nematėt? Ten yra elementarų saldainiukai, popieriukas suvinioti tokie visai netokių gražių spalvų. Čia, pavyzdžiui, vat, sakysim, nu va tokie saldainiai, čia matom žuvytės šitos. Arba dabar, sakysim, arba kiaušinės, sakysim. Nu tai va dar tokių spalvų mes matom ir šiaip produktų. Gal kas galėtų man įvardinti maisto produktą, tą tokį, kuris
nu, normalų maisto produktą, natūralų maisto produktą. Va tokios spalvos mėlynos. Nu kur kiaušinis? Kiaušinis, va kiaušinis. Nu ar mėlynė tokios spalvos? Nu mėlynė kitokios spalvos, bet va tokį fosforinį ryškiai šviečiantį mėlyną maistą. Nėra tokio, taip. Vadinasi, iš kart mum aišku, kad jeigu maisto tokio nėra, tai vadinasi, čia yra medžiagos, kurios tikrai nu, net nepanašios į maistą. Todėl būtų gerai, kad jūs atsimintumėte, kad tokie produktai, kurie yra nudažyti įvairiom spalvom, ypač tokiom, kurios net nepanašios į tikrą maistą, nu nereikėtų tokio valgyti, nes nuo to geriau nebus. Tai reiškia, na jeigu labai labai retkarčiais ten vieną žuvytę tokią suvalgysit, nu tai dar nieko, bet būtų geriau, kad ir nei vienos nesuvalgytumėt. Tai reiškia, tokie produktai, jie... Nu kaip gražus ir vaikam gamintojai galvoja tik apie save. Gamintojas apie jūs negalvoja. Gamintojui svarbu, kad kuo didesnis pelnas būtų, kad jo pagaminta produkcija nupirktų. O jūs patys turit pagalvoti apie save ir jūsų tėveliai turi pagalvoti apie jūs. Ir tokių saldainių, kokie yra va čia, geriau nepirkti. Tokių tikrai geriau nepirkti, ten, kur yra ryškios, na, nenatūralios gamtoje, tokios nesančios spalvos, tokių tikrai nereikėtų valgyti. Nes nuo to tik tai gali būti įvairių problemų. Ir alergijos, ir bėrimai, ir virškinimo sutrikimai. Na, dabar čia yra, matom, įvairiausių irgi produktų ir viršui yra parašyta žodis umami. Kas esate girdėję tokį žodį, pakelkit ranką. Yra kas girdėję, taip. O dabar, ar žinot, ką tai reiškia? Nu ne. Dabar tas žodis, na, pasiaiškinsim, ką reiškia. Dabar, kai mes kalbam apie maistą, nu, mums svarbu, kad maistas būtų skanus. O kokio skonio gali būti maistas? Saldus, koks dar? Sūrus ir kartus. Keturios skonio rūšis. Pasakėm tos, kurias mes suvokiame, kurios yra įgimtos, kurios yra natūralios. Bet dar yra penktoji skonio rūšis, kuri visam pasaulyje vadinama vienu ir tuo pačiu žodžiu. Umami yra penktoji skonio rūšis, kuri yra suformuota neįgimta, bet suformuota sintetiniais maisto priedais, kurie vadinasi mononatrio glutamatas. Tai reiškia, to glutamato yra dedama į picas, į pomidorų tą padažą, į kečupą, į prieskonius vegetą. Ir jeigu jūs nueinate į pizzeriją, pavyzdžiui, ar įeinate ir toks aromatas, nu, tikrai galbūt malonus, ar jūs užeisite į vieną pizzeriją, ar į kitą, ar į trečią, maždaug tokį patį aromatą užuosite ir maždaug toks pat ten skonis vyrauja. Tai būtent va, šitie sintetiniai maisto priedai, kurie yra dedami, jie ir suformavo tą penktą skonio rūšį, kuri labai iškreipia skonio supratimą. Ir todėl, dabar, vat, o kodėl čia vat, yra dar tų įvairių produktų? To mononatrio glutamato, kuris yra dedamas, yra ir gamtoje natūraliai. Vat visuose tuose produktuose, kurie čia paveiksliukį parodyta, jo yra, bet jo yra labai labai maži kiekiai, kurių faktiškai mes net nepajuntame. O gamintojai kartais į maistą įdeda daug ir pasižymi jisai tokią savybę, kad valgai ir nori. Dabar mano klausimas, ar jūs valgote tuos sūrius bulvių traškučius? Tai
ir turbūt valgot ir norit. Taip, o jūs valgot ir norit todėl, kad irgi ten yra būtent tų cheminių medžiagų pridėta glutamato, kuris veikia jūsų centrinę nervų sistemą, veikia jūsų smegenis ir eina į impulsą iš smegenų, kad valgau, noriu ir dar noriu, būtent tas chemikalas ir suformuoja tą tokį skonį. Tai dabar noriu aš jums pasakyti, kad mokslininkai Vokietijoje labai garsiame universitete atliko tyrimus, labai labai galingus tyrimus ir nustatė, kad tie bulvių traškučiai, jie yra labai kenksmingi sveikatai, nes jūsų dėtyje yra tokios medžiagos, kurios vadinasi akrilamidai ir jų ten yra labai daug. Ir už tai bulvių traškučius reikėtų kiek galima rečiau valgyti, nes jūs galite sugadinti savo sveikatą. Todėl bulvių traškučius tikrai pasistenkite kiek galima rečiau valgyti, nes jie sveikatai tikrai yra nepalankus. Na, dabar dar aš čia paspaudžiau ne tą. Na va, toliau. Na, ar esat matę va tokį ženkliuką ant maisto produkto žalę tokį, nupaišę? Nesat matę. Teisingai, jo pas mus nėra, kadangi, tiek Lietuvoje, tiek Europos Sąjungoje neleidžiama apšvitinti maisto produktų. Tai reiškia, va, matom, čia yra koks galingas įrenginys. Beveik kaip atominė elektrinė, va čia atrivažiuoja konteinerius, nes pavyzdžiui, Amerikoje, kitose valstybėse maisto produktai konservuojami apšvitinant. Pas mus tokių nėra. Ir kartais, pavyzdžiui, jūs einat parduotuvėje ir matom supakuotos į indelius braškės, žiemą labai gražios ir sako žmonės, oi, čia apšvitintos. Europos Sąjungoje neleidžiama švitinti maisto produktų. Tai reiškia, va, tą turi žinoti. Jeigu jūs nuvažiuosite kur nors su tėveliais atostogauti į kokią kitą valstybę, ne Europos Sąjungą, tai jūs galite parduotuvėje pamatyti maisto produktą, ant kurio, va, kaip matom, gali būti ir baltai juodas toks ženkliukas, arba gali būti originalo spalva žalias, tai rodo, kad produktas yra apšvitintas. Tai čia tiesiog įdomumo dėliai, nes dabar visi mėgsta važinėti, poilsiauti į įvairias valstybės, tai jūs tiesiog galėsit atkreipti dėmesį, kad, na, aišku, Europos Sąjungoje neleidžiama, kadangi neįrodyta, kad tai nekenkia sveikatai. Na va, tai ačiū uždėmesį ir dabar liko keletą minučių klausimam. Jeigu turite klausimų, tai tada mes galim padiskutuoti. Mes turime klausimam 6 minutės. Nu va, paklausė, ką reiškia apšvitintas maistas. Tai reiškia radioaktyviais spinduliais apšvitintas, kad nesidaugintų bakterijos. Tai, toks konservavimo būdas. Kada vartoti špinatus? Špinatai yra pavasarinė daržovė ir juos reikia valgyti, kai tik jie atsiranda. Nes vėliau, jeigu jau tai špinatai pradeda aukti ir pradeda formuoti stiebelį, ant kurio bus žiedai, ten kaupiasi tokios medžiagos oksalatai, nuo kurių gali inkstuose susidaryti akmenis. Tai vadinasi, špinatus tik pirmuosius pavasarinius špinatus valgyti. Na. Apšvitinimas, kadangi Europos Sąjungoje neleidžiama, tai kol kas šitą klausimą 100% niekas neatsako. Thank you.
Na, klausimas, ar galima prisivalgyti tiek, kad tu numirtum, buvo toks klausimas. Na, apsinuodyti dideliu maisto kiekiu galima. Taip, netgi ir geriamuoju vandeniu, jeigu būtų, bet čia yra faktiškai neįmanoma tiek į skrandį pridėti, nes netilps. Bet jeigu, pavyzdžiui, bus nuodingi grybai, tai galima numirti, bet jeigu maistas yra saugus ir tas, nuo kurio šiaip normalaus kiekio neapsinuodėjimą, nu, tai tikrai taip negalima. Na, buvo klausimas, ar galima per daug prisivalgyti daržovių ir vaisių. Tai dabar įdėmiai paklausykite. Šiaip daržovių galima valgyti kiek nori. Vaisių galima valgyti kiek nori. Bet dar yra uogos. Mes kalbėjom daržovės, vaisiai ir uogos. Vynogių, pavyzdžiui, galime nusipirkti parduotuvėje kekę vynogių, kuri didžiulė graži, ko ne kilogramą sveria. Tai jeigu mes suvalgytume kilogramą sveriančią vynogių kekę ir perskaičiuotume ten esančius angliavandenius į cukrų, kuris yra saldoma arbata, tai būtų tas pats, kas 20 arbatinių šaukštelių cukraus. Todėl vynogių reikia suvalgyti ne visą kekę, nu kokį 10 vatuogų, 15, tiek. Taip, tai reiškia, žuvis, aš sakiau, kad jis sveika, bet piramidėje jinai yra antram aukšte. Taip, kadangi, aš kaip rodžiau žuvį, aš pasakiau, kad jeigu mes valgytume tik tai tokius produktus, tai mityba nebūtų sveika. Todėl reikia valgyti įvairius. Ir ta žuvis, jinai būtent patenka į tą antrą aukštą, nes dar reikia tą dieną, kai valgom žuvį, gal tada mėsos mažiau valgysime. Tai reiškia, turi būti įvairovė. Na, dar vieną. Oi, klausimas buvo, kiek cukraus yra daržovėse, taip? Labai mažai. Už tai daržovių galima valgyti labai daug. Na tai ką, tai mano laikas baigėsi. Ačiū, kad klausėte. Sėkmės visiems. O, ai, pasirašyti reikia. Nu gerai, duokit.